Mes tęsime specialią transliaciją skirtą prezidento Gitano Nausėdos inauguracijai ir visiškai netrukus turėtų prasidėti Baltojoje salėje Sauliaus Skvernelio vyriausybės įgaliojimų perdavimas, laukiame... Gražinimas. Ir laukiame, tikrai parodysime iš ten, ką tik tai matysime, kai tik turėsime ką parodyti, o tęsime pokalbį studijoje. Ir Arūnai, šiek tiek užsiminėm apie santykių su Seimu Gitano Nausėdos. Ir apie tai, kad labai daug tų Seimo narių, tiksliau didžioji dauguma, negavo pakvietimų į tą vakarinį priėmimą. Tai 141 Seimo narys 12 gavo, tai paskaičiuokit. Kai kurių net žmonos teko girdėti. Apskritai dėl to priėmimo ir dėl ten pakviestų asmenų, na, buvo kilęs visą šią savaitę toks nemenkas skandalas. Ir čia aiškinosi, kuriegi verti eiti į priėmimą pas prezidentą, kurie neverti. Jūsų manimu, čia buvo kokios nors klaidos padarytos? Taip, be jokios abejonės, ką rodo ir pasikeitusi nuomonė, kai iš pradžių signatarai nebuvo kviečiami, o po to staiga buvo visi pakviesti. Dėl to, kad signatarų klubo pirmininkė griežto, kaip pasisakė. Na, patys signatarai jie nėra vaikai, jie yra suaugę žmonės ir patys jie pasakė, kad ir pati signatarų klubo pirmininkė šiek tiek viršioje nevaigaliojimas, kad nereikėjo taip griežtai kalbėti, nes ne visi apskritai nori ir tikrai nesiruošia visi eiti. Bet tai, kad iš karto atsitraukiama į visiškai kitas pozicijas, negu buvo deklaruojama, kad nekviesime tų ir tų, aš nežinau, kiek reikia nematyti savo politinės bendro darbo ateities su Seimu, kai tu gali tapęs prezidentu. Tau nėra būtina kviesti politikus, bet kai tu juos taip separuoji, kaip grietinė nuo pieno atrinki vienas nuo kitų, tai tada kiti, na, vis tik, šiaip ar taip yra visi žmonės. Ir jiems reikės dirbti kartu. Nes yra teikiami, sakysim, įstatymo projektai iš prezidentūros, taip pat būna ir kai kurie šiaip pataisimai, ten biudžeto dalykai, visi kiti. Tai ta komanda jau dabar daro tas, kol kas, sakysim, taip nereikšmingas, bet jau apie labai daug kas signalizuojančias klaideles, kurių šiaip jau pačioj pradžioj geriau nedaryti. Nes ir Seimo nariai, ir rinkėjai, jie linkia pragyventi tą 100 dienų medaus mėnesio laikotarpį, ir tuomet žiūrėt, bet kad to 100 dienų nelabai išeina dabar turėti, nes praktiškai 100 dienų jau prasidės nauja sesija, o naujoje sesijoje reikėjo pateikti įstatymų projektus ir taip toliau. Žodžiu, tai anksčiau dar bus reikalų Gitanui Nausėdui ir kitų, štai mes matome ekrane, kad atvyko į prezidentūrą premjeras Saulius Skvernelis gražinti įgaliojimų. Ir čia jam reikės pirmiausia, tiksliau, būtent čia jo laukia pirmieji sprendimai ir tas pirmasis testas, kaip dauguma ir apžvalgininkų sako, kad po to, kai vyriausybė gražins įgaliojimus ir bus tvirtinami ministrai ir premjeras iš naujo, čia Gitanui Nausėdai gali tekti labai stipriai pasukti galvą dėl tam tikrų kandidatūrų, dėl tam tikrų ministerijų, kurios yra priskirtos tam tikroms partijoms su tam tikrai šleifais. Man teko kalbėti su partijų atstovai šiandien Seime susitikti, tiesiog mes su jais pakankamai draugiškai, dalykiškai kartais pasikalbame. Tai jie patys nustebė, kad tos ministerijos yra joms, toms partijoms atitekusios. Sako, palaukit, mes net nekalbėjome apie šitą krašto apsaugos ministeriją, nes čia kažkaip iš dangaus nukrito, mūsų prioritetas buvo visai kitokia, visai kita, bet staiga kaip iš giedro dangaus žaibas, jums ta, lenkams susisiekimas, lenkams dar tas, padalino, ir sako, taip ir sėdėm ir nesupratė, ir kiek aš supratau iš jų pasakymų, kad tie visi susitarimai kol kas yra, na, šakė man vandens rašyti, ir prezidento paties pozicija, skirstant ministerijas ir kompetencijas, be jokios abejonės gali turėti lemiamą įtaką, ir šiandien teko girdėti Gabrieliaus Landsbergio pakankamai utopinę idėją, bet jinai gali tapti realybę, kad premjeras Skvernelis gali surizikuoti ir gražinės įgaliojimus naujos vyriausybės ministrais pateikti visus tuos, kurie jau dabar yra. Ta prasme, kad nei vieno nekeist. O tai, kodėl, kuo jisai grindžia šitą utopinę realybę? Taip.
už tai, kad jam būtų visiškai, tai yra saugiausia tai padaryti. Nes nėra ko čia kariauti dėl vienų arba kitų pozicijų. Tuo labiau, kad, na, kiek aš supratau, kad ponas Kukuraitis turės daugiausia problemų, nes jam jau dabar nekivaizdžiai prieš tai buvęs išrinktasis prezidentas išsakė daug kritikos. Vat, bet Saulius Skvernelis, kuris tai dabar susitinka su išrinktuoju ir jau prisiekusiu prezidentu Gitanu Nausėda, jis Liną Kukuraitį palaiko? Ir stipriai pakankamai. Ir ar jis stotų prieš koalicijos susitarimą ir prieš tą ir Ramūno Karbauskį, kuris turbūt stumdė tos postus valią jau taip drąsiai? Atvirai ištekant, tas stumdymas dar tik tais yra prasidėjęs, nes visų pirma, dabar reikia išsistumdyti ministrus. Matome, pasirašinėja prezidentas būtent tuos įgaliojimų gražinimą. Ir tuoj pat pasirašys dekretą, kurio paskirs Saulius Skvernelį laikinai einančių ministro pirmininko pareigas. Na, Rūnai, jūs kaip pabuvęs politikoje puikiai išmanote visas procedūras, matau. Čia nieko mums nereikėjo jokių žinovų. Tai kad čia nieko čia neįpatingo. Viską jūs galite papasakoti. Ir problema, kaip išsispręs su ministrais, ir kiek šiandien teko kalbėti ir Seime, Seimo pirmininko klausimas irgi lieka atviras. Nes, kiek aš žinau, ponas Karbauskis, jisai yra pakankam atkaklus žmogus ir jisai jau ką pasakė, tai jisai stengsis padaryti iki galo. Šitas klausimas pirmadienį, man regis, turėtų paaiškėti, kaip vyks partijos taryba ir tiek dėl Karbauskio pasitikėjimo klausimas yra partijos taryboje numatytas, tiek dėl pono Pranckiečio. Panašu, kad bus kažkokie pasisakymai. Tai pasiklausykime. Bet prezidentas atsistojo nepaprastai. Pagal kurią Lietuvos Respublikos vyriausybė pradės eiti savo pareigas naujam Lietuvos Respublikos prezidentui, grąžino įgaliojimus. Ir aš savo potvarkiu pavedžiau vyriausybei laikinai eiti savo pareigas. Ir dabar tikiuosi, kad mūsų laukia sklandus vyriausybės formavimo procesas. Tai su visu tuo jo aš jūs ir sveikinu ir linkiu sėkmės. Ačiū. Kurioje visą laiką kalba premjerai, ministrai ir taip toliau. Tai šiandien, na, susipainiojo čia greitai šiandien, turbūt, taip nieko baisu. O kaip mes kabinėjomės prie visko? Aš jokauju, žinom. Gerai, mes žinom, klaidelė. Tai įpras, nes ta tribūna yra tik prezidento. Daugiau taip, niekas negali iš jos kalbėti. Taip, bet yra, štai ką ir taip, turime pasirodo ir premjero kalbą. Taip, pasiklausykime Sauliaus Skvernelio. Ближе стань, Моника, чуть-чуть. Ну, не подай помощь микрофон. Ана? Trumpai. Ты несёшь эмоции, сколько с тебя премьеру. Skirtumų didelio kol kas nėra, bet tai yra procedūra, procedūra ir dabar yra laikina vyriausybė. Kokius santykius su prezidentu tikitės Lietuvoje? Tikiuosi konstruktyvių darbinių, o kokie bus, tikiuosi, kad tokie ir bus. Prezidentas pavardės naujų vyriausybės narių? Na dabar jau yra viskas nebe mano rankose, tai yra laukiam dekreto. Kai bus dekretas, tada bus ir tolesnės procedūros. Ar žinot, kada jūsų kandidatūrą Seimui teiks prezidentas? Na, galiu tik nuspėti, kad mano kandidatūra ir turėtų tai būti Liepos 18 diena. Prezidentas sakė besitikintis, kad vyriausybės formavimo procesas bus sklandus, o jūsų akimis, ir kaip prognozuotumėt pagal dabartinę situaciją, kaip matytumėt, ar jis bus sklandus? Bent jau kas nuo manęs priklauso, darysiu viską, kad jis toks ir būtų. Ar realu, kad gali būti pakeistas tik vienas ministras? Nespėliokim šiandien, visko dar gali būti. Ar su prezidentu dar prieš inauguraciją kalbėjote apie galimas kandidatūras? Nes darbinių pokalbių aš nedetalizuosiu, pokalbių kokie buvo, tai yra tarp darbiniai pokalbiai, jų turinys lieka tarp mūsų. Ačiū. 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 Šiandieną labai konkrečiai ir trumpai. Aiškiai. Taip.
Arūnai, koks įspūdis? Man tai panašu, kad galbūt Skvernelis su Nausėda jau lyg ir kažką sutarė iš jų retorikos. Gali būti. Nes ir tarkim Skvernelio dabar pasakymas, kad na viskas ne mano rankose, čia maždaug. Viskas. Ne, čia toksai šiek tiek koketavimas yra, nes iš esmės viskas yra kaip tik premjero rankose, nes jis teikia kandidatūras ministrų prezidentui, o aišku prieš tai jos yra derinamos, bet yra buvę atveju, kad prezidentui pateikiamos ministrų kandidatūros kuriams prezidentas akivaizdžiai prieštarauja ir tuomet jisai turi tiesiog motyvuotai pasakyti, kodėl jis netinka. Nors labai dažnai būna, kad prezidentas net nepasivargina motyvuoti, kodėl tai pasako, ne, aš šito žmogaus neteiksiu. Bet baigiant šią laidą, iš tiesų, gal apie vieną dalyką, kurį šiandieną pakankamai smarkiai sudomino ir nustebino Seimo narius ir Seimo valdybą ir buvusius Seimo pirmininkus. Yra toksai kaip toks visuomeninis klubas buvusių Seimo pirmininkų. Šiandien pirmą kartą, kai išėjo iš salės prezidentas Gitanas Nausėda su žmona Diana, prezidentė, na, jinai vis laikai išėdavo pirma, jinai liko šiek tiek pasimetusi, bet po to ją palydėjo ir atėjo ir Valdas Adamkus su žmonė Alma ir buvę Seimo pirmininkai. Ir pirmą kartą per visus 10 metų į Algirdo Brazausko kabinetą, ten toks salė vadinama, atėjo Dalia Grybauskaitė, kuris su visais pirmą kartą per 10 metų pasilabino, pasikalbėjo, nes visą laiką būdavo, kad visi yra šitam kabinete, šitoj salėje, o jinai visą laiką būdavo atskirai su apsauga. Tai šiandien pirmą kartą valdybos nariai ir Seimo pirmininkai buvę ir esami ir frakcijų vadovai tiesiog turėjo progą va taip neformaliai pabendrauti, bet ir man taip pat tokio laiminas išipsojo, netgi ranką paspausti ir šiek tiek... Nieko savo. Bet gal tai paskutinį kartą neformalioje aplinkoje pasirodė. Aš manau, kad kai praeis tas visas buvusios valdžios našta, aš sakiau, prezidentė, kaip jaučiatės, kai tas akmuo valdžios nukrito? Ir aš kiek supratau, jis labai nuoširdžiai nusišypsojo ir pasakė, jeigu atvirai, lengvai, jaučiuosi gerokai lengviau. Ir aš taip žmogiškai. Mes paaiškinimo, kas yra ta gerovės valstybė Nausėdos. Tai štai ir daro jisai gerovės valstybė, pradedant nuo Dalios Grybauskaitės. Gerai. Tikrai palengvėjo ir jau vienas žmogus gyvena gerovės valstybėje. Gerai, ačiū Arūnai, dėkoju Ignai už įdomų laiką. Ačiū ir jums, kolegos. Ačiū jums. 3 valandas, ačiū visiems žiūrovams, kurie mus žiūrėjo. Dabar reporteris, kuriame, aišku, pagrindinis dėmesys vėlgi prezidento inauguracijai. Atsisveikiname. Iki greitų. Visą.